Sveiki, Poryt LT, šiandieną su Dainium. Pakalbėsim labai aktualią visiems temą, nes de facto standartas visgi mūsų Lietuvoje desktopinės platformos yra visgi Windows'ai. Kaip bebūtų, obuolio fanai suaktyvėja dabar pastaruoju keletą metų, bet visgi Windows'ai yra standartas. Ir kaip tik naudodamasis progą ant stalo vėlgi guli Acer'is Aspire V15 Nitro, kurį mes testuojam, ir kaip tik migracija iš 8.1 Windows'ų į 10 vykdėm ant jo. Dar dabar jis yra aktyvus ir vat, Nvidia kortą, kuri dabar čia yra įstatyta ir gana galinga užsimanė migruoti su driveriais, ir va dabar kaip tik vyksta instaliacija šiuo metu, bet tai mus netrukdo pakalbėti apie Windows'us, jo labiau, kad labai detales ir apie visokias detalesnės funkcijas video yra labai nemažai internete, ir mes kalbėsime apie 10 Windows'us dar ne kartą, apie tam tikras jų savybės konkrečias ir panašiai. Šiandien norėtųsi apskritai prisiliesti prie to, o kasgi pasikeitė, nes 10 Windows'ai atėjo su tokia pakankamai didelė pompa, kaip visada būna Microsoft'o produktų tarpe ir ypatingai operacinių sistemų. Tai po gana sėkmingų 7 Windows'ų, 8 ir 8.1 Windows'ai laikyti tokia kaip bjaurusis ančiukas, truputėlį vartotojo sąsaja, vadinamas User Interface'as, Modern User Interface'as, buvo laikomas kaip ir tokiu trūkumu, kadangi, tarkime, tai buvo kaip ir dualbutinis kompiuteris, kaip taip tariant žmonėms, kas šito žodžio nežino, kaip kompiuteris su dviem operacinėm sistemom. Kaip ir senesnė, kai tu gali pasidaryti desktopą, standartinį darbalaukį, arba gali paspausti Windows'ų mygtuką ir atsiranda tas modern user interface'as iš tokių kvadratėlių, tą, ką mes matome ir 8.1 ir 10 Windows'ų telefonuose, tai mes truputėlį pažiūrėsime. Tai Dainiau, tu esi Windows'inio telefono vartotojas. Vartoji ir naudojasi Windows'ais ne tik tai kompiuteryje, bet ir planšetėje, darbe, gyvenime. Tavo patirtis ir reiškia yra gana didelė. Kaip tau atrodo, kokius lūkesčius tavo patenkino 10 Windows'ų ateimas, o kokių visgi, ko dar pasigendi? Taip labai, jeigu prasibėgtume per bazinės savybės, nes prie detalių grįšim kada nors. Turbūt, kad tik pajokausiu, kad bent jau kompiuterinė versija Windows vienokia ir kitokia, reiškia, nuo pat pradžių man teko jomis naudotis, ir kaip tik pasižiūrėjau, kad šiemet lygiai 20 metų apsitai, kai kompiuterį, reiškia, aktyviai naudojasi darbe, kasdienybėje, tai galėčiau pasakyti, kad Windows 10-ieji, mano giliu įsitikinimu, paprastam vartotojui, labai didelių skirtumų, reiškia, tiem, kurie ypač naudojo 7-ais, o vėliau 8-ais Windows'ais ar 8.1, didelių skirtumų skyrus, na, pasakyčiau taip, turbūt tik tai kosmetinius patobulinimus iš tikrųjų nepajusi, bent jau dabar pačioje pradžioje, ir galiu paaiškinti kodėl. Todėl, kad tie, kas naudosi 7 Windows'ais, šiandieną turbūt mes irgi puikiai žinom, kad daug kas dar dvejoja, ar verta pereiti prie 10 Windows'ų, svarsto žymiai labiau. Tas, kas naudojasi XP Windows'ais, abejoja, ar verta taip pereiti prie 7. Bet tie, kas naudojasi 8 ir 8.1, aš manau, kad dauguma vis dėlto atsinaujino į Windows'ų 10 ir puikiai žinau, kodėl. Todėl, kad tavo minėtas, iškisi, na, aš nežinau, ar čia, iškia, įdomus kažkoks eksperimentas ar kaip, bet galimybė naudotis dviem kaip ir platformų vienu metu, mano galva, yra didelis nepatogumas, bet kita vertus, tai yra vis dėlto visai neblogas dalykas, todėl kad kiekvienas vartotojas turėjo, reiškia, įprasti, mokintis, adaptuotis, ir tai yra, na, toks, mano galva, yra šioks toks mokymosi procesas ir darbas. Ir dabar, sakyčiau, su Windows 10-ais tas išmoktas sunkesnis darbas dirbti su tom keliom platformom, reiškia, vėl grįžta į vieną tokią, sakyčiau, patogesnę platformą ir galbūt. Aš noriu truputėlį išteikti tau truputį paprieštarauti. Dėl to. Visgi tas dualbutinė situacija, kuri buvo Windows'ose, 8 ir 8.1, mano supratimu, yra katastrofiškas minusas. Nu, tarkim, naudojat
paimkim kokią nors iš populiaresnių, tokių nesunkių dalykų, aš to sakiau, minusas naudojimo, bet pliusas, kad pripranti prie naujo sąsajo. Net nepripranti, kad mokais iš tikrųjų gyventi, nes aš dar pasakysiu vieną dalyką, aš asmeniškai pats žinai, kad paraleliai naudojasi ir Android'o, reiškiasi, ir planšetė, ir telefonai, lygiai taip pat ir Windows'ai, telefonai yra, ir planšetė, ir kompiuteris, tai galbūt nesu tipinis vartotojas, todėl kad dirbu su skirtingom platformom ir man, na, nuolat, sakyčiau taip, tai yra toks kaip sparingas, reiškiasi, kiekvieną kartą turi žiūrėti ir vienas, ir kitas, kuo skiriasi, kaip veikia, įprasti, naudoti skirtingom klaviatūrom, daugybė kitų dalykų. Tai kaip vartotojas, sakyčiau taip, yra didžiulis nepatogumas, nes tu kiekvieną kartą šiek tiek turi dirbti su kiekviena iš tų platformų, bet kita vertus, aš vėlgi sakyčiau, tai yra mokymosi procesas. Tai už tai Windows'ai, reiškia, dešimtieji, mano galva, ką ir padarė, galbūt sutikčiau, kad katastrofa buvo, sakykime taip, išpildymo. Windows 8 ir 81 vartotojų patogumo prasme yra katastrofa, visiškai teisingai. Todėl Windows 10, sakyčiau taip, katastrofa atsuko šiek tiek atgal, kaip laikė, reiškiasi, ir padarė, na, bent jau tuos esminius tokius dalykėlius. Bet hibridinis sprendimas. Bet hibridinis sprendimas, kuris padėjo žengti žingsnį atgal tam, kad, reiškiasi, nu, ateitie galbūt lėčiau į priekį. Tai, pavyzdžiui, tie dalykai, kurie buvo reklamuojami labiausiai, apie kuriuos mes esam girdėję, kuo Windows 10 skirsis nuo, reiškiasi, prieš tai esančių versijų, tai aš sakyčiau, atmetus tos visokius rinkodarinius marketinginius triukus, kurie buvo pasakyti, kalbėkime apie tai, ką mes šiandien turim. Realiai tie, kas jau yra atnaujino, kas tokio pasikeitė esmingai gyvenime. Tai aš sakyčiau, vis dėlto labai labai esmingų didelių pliusų kol kas dar nemanau, kad daugelis gali pajusti. Visų pirma, kai kalbame apie pačias programas, kuriomis. Nes vizualinis sprendimas, sakykime, kad tau patogiau, reiškiasi, kažkur prieiti arba neprieiti, man atrodo, tai nėra visiškai esminis dalykas šiuo atveju, nes, na, tarkim, galimybė kelis langus atsidaryti, reiškiasi, juos matyti vienoje vietoje ant ekrano, bet kita vertus rankščiau galėjai tos langus turėti, tik juos matysi pačioje vienoje eilutėje. Jeigu kalbėsim apie šiek tiek grafinį dizainą, kad jis pasikeitė, na, man asmeniškai jis yra šiek tiek gražesnis. Jeigu kalbėsim apie tai, kad dešinėje pusėje, reiškiasi, pranešimų juostoje, matai įvairius pranešimus, reiškiasi, elektroninis paštas, kaip ateina ir taip toliau, na, tie, kas naudojasi telefonais, tai jau jokia ne naujiena, realiai tą ir turėjome. Jeigu kalbėsime apie atskiras, galbūt, reiškiasi, na, detalės, tokias kaip, pavyzdžiui, ten naujoji naršyklė, reiškiasi, tai aš vėlgi spėjau, kad dauguma tų, kurie naudojasi kompiuteriais, visada, na, rinkdavosi iš tų naršyklių, kurios yra, ir pasirinkdavo tą, kuriam priimtiniausia ir patogiausia. Aš sakyčiau, kad tai nėra sprendimas, reiškiasi, kuris padarytų taip, kad visas buvusias naršyklės, kaip sakant, velniop, ir staiga dabar naujoji pakeis, reiškiasi, tuos, kurie naudojo ar Chrome, ar Mozilla, reiškiasi, ar Opera, ir taip toliau. Aš manau, kad tai yra tiesiog Explorer'is patobulintas ir kol kas vis dėlto dar bus konkurentas su kitais. Bet esminis dalykas, kur pasakyčiau, vis dėlto man atrodo šiandieną, bet vieną pliusą tikrai atradau, tai yra režimai tarp, reiškiasi, kompiuterinio įprastinio režimo ir, tarkim, tabletės arba planšetės perjungimo. Tai kadangi turiu vat, panašų Acerį, tik tai, reiškiasi, su kitom šiek tiek savybėm, tai yra planšetė, kuri turi ir įneriamą klaviatūrą, tai iš tikrųjų gana patogu vienu perjungimu pereiti iš planšetės režimo į kompiuterinį, iš kompiuterinio į planšetės. Anksčiau tai buvo, sakyčiau, vėlgi nei žuvis, nei mėsa, buvo viena vertus lygtai planšetė, bet iš tikrųjų, na, jinai su dumdim platformų, man atrodo, nebuvo visiškai patogi. O didžiausias vis dėlto, sakyčiau, rinkodarinis, reiškiasi, mano galva, kol kas šiandieną, na, nežinau, ar pasakyti, nesėkmės vis dėlto variantas, todėl kad išsireklamavo skambė vidury vasaros, kad šita naujoji platforma bus suvienijusi visus prietaisus, kuriuos mes naudojam, tai yra nuo kompiuterio iki planšetės ir iki telefono. Tai, kad planšetėse, reiškiasi, mes kažką naujesnio turime, o telefonuose neturim kol kas nieko naujo, nors buvo žadėta. Net jeigu tai būtų ir smulkmenos, mano galva, tai yra, na, toks truputėlį, sakyčiau, lengvas vartotojo apgavimas. Tai tau atrodo, kad, reiškia, tai, kad 10 Windows į telefoną ateis vėluodami šiek tiek, ne tuo pat metu, tai yra problema. Aš manau, kad tai yra neteisingas sprendimas vartotojo atžvilgiu, jeigu norėta pasiūlyti būtent tokį naują produktą. Kai jau bus įvesta 30 Windows platformą ir telefone, tai, kad jie buvo atėjo ne kartu, mes užmiršime apie tai. Jau bus tai, apie ką mes iš viską užmiršime, ir kas buvo gero, ir kas blogo. Čia mūsų tokia savybė kaip vartotojų, bet aš jau pasakysiu, kas dabar akivaizdu šiandieną. Mes jau matėm, kad, reiškiasi, nuo pat atnaujinimo proceso mes turime, na, specifiką tokią, pavyzdžiui. Vieniem ateina anksčiau, kitiem vėliau, ir kai kuriem dar dabar net neatėjo, reiškia, atnaujinimai. Yra žmonių, kurie, tarkim, naudoja darbe arba namuose
kartais Windows 7, kartais 8, kartais kažką, įsivaizduokit, vienu metu pas vieną pasikeitė, pas kitą nepasikeitė tie dalykai ir vis dar dabar jau, nors jau reiškia pabaiga. Čia tai, ką mes kalbėdami apie upgrade'ą kaip bangas. Taip, bangas. Bet tos bangos vis dar Vilniuje, reiškia. Tada dar mes kalbėkim, kad bus dar didžiosios bangos atskiriem prietaisam. Aš nesakau, kad aš esu, tarkim, nepatenkintas Windows, reiškiasi, telefono, Windows'ui telefone. Nežinau, kuo stipriai galbūt nustebins iš ateityje, bet visą laiką sakau, tokių labai daug yra minusų. Pavyzdžiui, Sortanos galimybė naudoti vienam regione čia negali naudoti. Tas pats reiškia su kompiuteriu vis dėlto šiek tiek. Aš manau, kad pernelyg daug yra vis dėlto, na, fragmentuota. Fragmentuoto broko vis dėlto sakyčiau, nes tai yra tos detalės, kurios stipriai reklamuojamos kaip naujovės arba kaip galimybės vartotojai. Ir staiga paaiškėja, kad to dar nėra, tas dar neveikia, tas tame regione neveikia, šitas bus apskritai vėliau. Ir aš sakyčiau, kad tos naujovės, kurios yra, jos kažkuria prasme mus verčia, aišku, vėl kaip tom sparingai reiškiasi, dar vis tikrintis, ar jau viskas gerai. Pavyzdžiui, mano viename kompiuteryje atnaujinus Windows'us, reiškiasi, 10-osius, jau kelintą kartą pastebėjau, kad į miego režimą nuėjus kompiuterį, pabandžius jį pažadinti, jam, reiškiasi, smegenai susijaukia, reiškiasi, ir jis prašo restartuoti, reiškiasi, ir siūsti, reiškiasi, apie tai informaciją. Tai panašu, kad ir tie atnaujinimai, kurie iškart pradėjo ateidinėti, rodo, kad, na, buvo skubėta, buvo stengiamas įtikti, rodyti, pareklamuoti, bet... Tai tie, kas gyvena su Windows'ais, jie žino šitą problemą, kad tik tais po pirmo service pako galima realiai atsipalaiduoti ir manyti, kad sistema jau tokia darbinga. Bet aš norėčiau dabar pakalbėti truputėlį apie 8.1 Windows'us, kai tu pradėjai kalbėti apie broką. Ir aš visgi noriu dar kartą priminti double bootinės sistemos trūkumų, kodėl apskritai atsirado tie kvadratėliai. Dėl to, kad buvo viltis, kad greitis, kuriuo žmonės perbėgo į planšetes, sukūrė tokią iliuziją, kad pasiūlius jautriais ekranais notebookus, netgi monitorius stacionarių kompiuterių jautriais ekranais, kad visi puls pirštais tenais makaluotis. Bet taip jau atsitiko, kad tie, kas daugiau naršo arba ieško informacijos ir panašiai, jie labai gražiai sumigravo į planšetės. Tas scenarius planšetės vartojimo, mes apie tai jau kalbėjom prieš metus. Bet tie, kas dirba su informacija, daugiau dirba su klaviatūra, įvedinėja informaciją, kažką rašo ir taip toliau, daugiau dirba su tekstais, jiems čiupinėti ekraną netapo įprasta. Ir dėl to tas jautrių ekranų paplitimas, jisai buvo labai vangus ir galima pasakyti, kad tai neįvyko. Drąsiai tai, kad neįvyko. Procentas žmonių, kur perkančių šiek tiek brangiau kainuojančius kompiuterius su jautriu ekranu yra mažai. Nors tas įprotis, kuris ateina naudojantis planšetėmis, prie kompiuterio kaip ir praverstų. Ir užtat tas modern user interface'as su kvadratėliais, parodik galbūt, jeigu nesunku ant savo telefono, kaip atrodo, jisai, reiškia, jisai buvo padarytas kaip antra platforma, kad ją kaip ir į ją ir sumigruoti. Bet į ją sumigruoti nepasisekė ir užtat grįžimas atgal prie tokio klasikinio Windows'ų išvaizdos be šitų kvadratėlių, o jau su klasikinė išvaizda toks jau kompromisinis sprendimas 10-ose Windows'ose dėl to ir buvo padarytas. Man labai nepatiko 8-ose Windows'ose tai, kad pavyzdžiui, kalbant apie kokį Skype ar kokią nors kitą programą, netgi kažkokius klaudinius dalykus, kaip Dropbox'ą ir panašiai, jis kompiuterį veikia, tu turi instaliuoti du Skype'us. Ir praktiškai jie veikdavo paraleliai. Ir kai to, kas nors skambina, Dropbox'ą, tai tu girdi abiejų skambinimą. Taip, Dropbox'ą instaliavus, tau daro dvi sinkrokopijas, o jeigu tu ten turi didelį tūrį, o jeigu tu ten didelio tūrio daiktą, tai tau du kartus siunčia. O jeigu tu vieną čia įrašiai, tai jisai per internetą užkrau į Dropbox'o, o paskui iš interneto varo tau į antrą Dropbox'inį dėžę. Žodžiu, tai yra, švelniai tariant, ne tai, kad nepatogumas, čia milžiniškas brokas. Mes pasiaiškinsim, kaip tai veikia, bet po kol kas aš tokio dvigubo darbo šitam kompiuteriai nepastebėjau. Tie, kas iš tikrųjų pratė ir mėgsta, pamėgo kvadratėlius, mes matome paspaudus, kad būtų gražiau, padarykim taip,
paspaudus start mygtuką arba Windows mygtuką, kuris vėl grįžo 10 Windows'uose, kvadratėlė atsirado, jų vietas galima keisti, jų dydžius galima keisti, patogiai išsidėlioti juos, yra labai patogus būdas iš nuėjus į visos programos, all programs, reiškia, matome va, tą juostą, galima paspaudus dešinį klavišą, pamatyti, kaip siūlo šitą apsą įkabinti kaip kvadratėlį į šitą meniu, kurio dydį galima keisti, arba į apatinę juostelę. Tai yra, reiškia, tie visi valdymai, jie pasidarė labai logiški, toks dalinis grįžimas prie Windows'inio interfejso, jisai mano galva labai pasiteisino. Jo, bet prie 7 Windows'inio interfejso ir iš esmės 10 Windows'ai labai primena į tą broko naikinimo tokį jau formatą. Mes vėlgi norėtume, kad tai būtų vyktų greičiau, bet gyvenimas yra toks, koks jis yra ir mes, reiškia, turime jau dabar, sakykim taip, pakankamai normaliai tų 8 Windows'ų kai kurias savybės, 7 Windows'ų viršuje. Tai būtų, jeigu nebūtų 8.1 Windows'ų, aš manau, kad puikiai žmonės priimtų šitą Windows'ų variantą ir aš laikyčiau, kad tai būtų savalaikis ir toks pakankamas pokytis be tokių žiaurių dalykų, kas atsitiko su 8 ir 8.1. Dabar kalbant apie tai, kad tai yra tik tai kosmetiniai dalykai, visgi ne visiškai norėčiau sutikti. Vartotojų vizualinė prasme didžiai dalimi nepajunta, aš manau, šiandieną, ir ypač kalbam apie programėlės, esminio skirtumo tie, kurie, sakykime, įpratę naudotis standartiniam, reiškiasi, priemonėm. Aš galbūt, reiškiasi, vis dėlto atkreipčiau dėmesį, kad tarp eilinio vartotojo ir įgudusio vartotojo, man atrodo, yra milžiniškas skirtumas. Aš pasakysiu vieną dalyką, tai, kas liečia neįgudusį vartotoją. Galiu pasakyti, kad labai pagerėjo darbas su driveriais, tai yra prijungus kažkokį tai papildomą prietaisą, instaliuoti jį ir prisijungus prisitaikyti darbui, ten spausdintuvą, skanerį, dar ką nors palengvėjo, pagreitėjo. Pagreitėjo kompiuterio startas, padidėjo stabilumas, tai yra įvyko tokie daiktai, kurie vartotojui pasireiškia ne kaip funkcionalumas papildomas, bet tam tikros daugiau komforto, nes kompiuteris prie tų pačių geležų pagreitėjo. Mes bandėme ir turime instaliuotus Windows 10 ant vidutinio našumo ir labai žemo našumo kompiuterio, ant kurio man 10 Windows instaliavusi 1.5 paros. Bet dabar jau, kai jie instaliuoti, dirba, aš sakyčiau, labai neblogai. Jo labiau, kad ten migracija vyko iš 7 Windows. Tai aš esu išbandęs ir migraciją iš 7 Windows ir iš 8 Windows, jeigu mūsų klausytojai žiūrovai norės, mes jiems pasakysime, kaip reikėtų apsigreidinti, jeigu nespėjote rezervuotis iš anksto, kaip instaliuotis iš USB rakto ir panašiai tokius dalykus, visus čia kalbant dabar apie jų atsiradimą pas jūs. Bet mano galva, žmonės, kurie turėjo 8 Windows'us, drąsiai gali migruoti ir praras labai daug, sakykime, tokių netobulumų, švelniai tariant, kurie buvo 8 Windows'us. Aš vieną klausimą vis tiek užduosiu, žinai, nes man jisai nuolat kirbėdavo, bandant įvairiasias platformas, reiškiasi 7, 8, reiškiasi, vat tai, ką dabar esi atidaręs, reiškia, vat eiliniam vartotojui, kuris iš tikrųjų nori turėti ką, labai patogiai, reiškiasi, tam tikras programėlės. Vienos, kad, reiškiasi, būtų kurios patogiausios dažniausiai naudojamos, galbūt dalis iš jų, kurios jau šiandien šiuo metu ir veikia atidarytos, ir tarkim tos, kur nu, visos kitos sudėtos lentynose, jeigu pajaukausiu taip. Tai, ką tu dabar atidaręs, rodo, iš tikrųjų irgi mano galva dar yra, reiškiasi, toks, na, sakyčiau, vis dėlto įdomus sprendimas ir keistas sprendimas, todėl kad, žiūrėkime, mes pats ekranas iš tikrųjų yra na, labai stipriai užpildytas kažkurios ir perpildytas. Žiūrėk, dalis programėlių yra įrankių juostų, ką vartotojas įpratę susidėti tai, ką dažniausiai naudoja. Štai čia tos plytelės nu, irgi iš esmės yra atkartojamas, bet plytelių forma reiškia vėlgi tai, ką tu įpratęs matyti, tik tai tiek, kad reiškia jau na, truputėlį kitokiam išdėstime. Lygiai taip pat dalis žmonių įpratę reiškia naudojasi tiesiog ant ekrano, reiškia pasidaręs, reiškia nuorodas į savo programėlės.
Iš esmės, mes turime dar vieną režimą, kuris, vėlgi sakau, pats minėja, reiškiasi, kuris rodo, kiek langų atsidaręs, gali iš karto visus langus matyti, bet tie, kas atsidarinė programėlės, jis gali matyti čia šalia įrankių juostoje, reiškiasi. Pranešimai, kurie ateina, pavyzdžiui, elektroninio pašto žinutės, jeigu kas nors dirbo su elektroniniu paštu ir atsidaręs tuo metu, jisai gali ten matyti pranešimus, bet tuo pačiu ir dešinė pusė pranešimų dar vėl juostoje. Nu, parodysiu, aš darbą čia tą, ką tu pasakėjai, vat, štai šitoje vietoje ir čia, mes turime darbą tokį šokantį langą. Jo, ir ten vėlgi yra parametrai, čia, pavyzdžiui, kurie gali būti ir čia parametrai visi, ir ten parametrai yra. Ir tai toks dubliavimas. Tai, ką noriu pasakyti, to dubliavimo arba netgi trigubų, reiškia, išdėstymą. Aš galiu pasakyti, kad, reiškia, daugelio operacinių sistemų ir iOS'ui ir ypatingai Windows'ams yra, reiškia, aš jau prieš kokį 15-20 metų kalbėdamas apie Windows'us su savo mokiniais ar klientais, sakydavau, kad visa esmė yra tame, kad jeigu tu elgsis pagal kokią tai logiką, tai tas intuityvus interfeisas tau leis įgyvendinti tą pačią funkciją daugeliu būdų. Tas būdinga ne tik tai pačiai operacinėje sistemai, tas pats yra būdinga Word'u, Excel'ui ar kažkokiams kitoms programoms. Visas fokusas yra tame, kad tiesiog yra daug alternatyvių priemonių pasiekti tą patį rezultatą, jeigu tu kokią nors logiką vadovaujasi. Ir vieniems žmonėms yra patogu vienaip, kitiems žmonėms patogu kitaip. Nusistovi tam tikras vartojimo scenarius, sakyti taip, kad naudodant 7 Windows'ais man trūko būdo patogiai valdyti programas. Pavyzdžiui, tokių plytelių. Tikrai tokio dalyko nebuvo. Tikrai nebuvo. Plytelių atsiradimas yra valdymo jautraus ekrano pirštais pasekmė. Tam, kad būtų didelis daiktas, kurį galima paspausti, suaktyvinti kažką. Ir tai ir yra tokio hibridinių sprendimų universalumo didinimas. Ir aš manyčiau, kad jeigu jo nebūtų, va šitų plytelių, taip ir gali padaryti, kad jų nebūtų. Ties šita vieta pasibaigs ir viskas. Net paspaudus starto knopkę, matysis tik tai va šita vieta ir šitos vietos visiškai nebus. Jeigu tu plytelių uždengsi arba jų čia net pridėliosi. Tai, bet yra kitos savybės, kurios iš tikrųjų pakankamai judina mus į priekį ir aš, sakykim taip, jeigu kalba vyksta ne visiškai apie profesionalus programuotojus ar ten sysadminus, o eina kalba apie paprastus vartotojus, į kuriuos mes ir orientuoti šitose pokalbiuose, tai aš visgi manyčiau, kad tas migracija į 10 Windows'us, tas, kas nemigravo, būtinai pasiteisins. Ir manyčiau, kad tikrai jūs daug laimėsite ir patogumo vartojant, ir stabilumo dirbant su sistema, jo labiau, kad ta migracija vyksta be galo lengvai, stilius, kurį turi nusistatęs ir išsisaugojęs, reiškia, Microsofto paskyroje savo, automatiškai tau leidžia atkurti, tu gali to nepadaryti, gali susikonfigūruoti iš naujo, bet tau net išdėlioja ikonas taip, kaip tu pripratęs visas. Ir užtat ta migracija yra labai, sakykime, toks natūralus procesas. Nieko neprarandi, visko pasirūpinta, apie viską pagalvota. Tai užtat paprastam vartotojui ta migracija turėtų duoti iš to paties kompiuterio greitesnį ir stabilesnį prietaisą. Su daugiau alternatyvų intuityviam jo valdymui, pasakykim taip. Ar tai yra sudaro tą kritinę masę realią ir mes galėtume įvertinti gerų pažymių Microsofto darbą per šituos metus nuo 7 Windows'ų. Peršokant per 8 Windows'us, per neegzistavusius 9 į 10, čia paliekam diskusijoms profesionalams ir profesionalioje auditorijoje, kai diskutuosime, bet kai mes kalbame, reiškia, tokiam grinai vartotojiškame lygyje, aš manyčiau, kad padarytas didelis darbas yra, kuris iš tikrųjų progresą tą judina į priekį ir mes visgi turėdami jau ir planšetės, ir telefonus, jeigu kažkam, reiškia, likimas davė ne androidinį, o windowsinį telefoną, tai yra natūralesnė dermė tarp jų įpročių, naudojant šitos įrengimus toj pačioj operacinėj sistemoj, negu šokinėjant tą, ką mes su tavim pratę daryti
tarp įvairių operacinių. Na, aš turbūt, jeigu palyginsiu, tai vis dėlto Windows, reiškia, telefono versija programinės įrangos, reiškia, mano giliu įsitikinimu, na, iki dešimtų Windowsų, netgi, reiškia, kurie kompiuteris keitėsi, vis dėlto, mano galva, gerokai, na, geriau buvo padirbėta, reiškia, pritaikyta, atsižiūrint į konkurentus Android'o, reiškia, aplinkoje tai, kas buvo padaryta, sprendimai, kurie vartotojai palengvino, nei, tarkim, tas šuolis įvyko tarp 7 ir 10, be jokios abejonės, reiškia, tarp 8 ir 10 teisingai galima būtų vadinti šuoliu, jeigu nebūtų buvę 7 Windows'o, tai vienareikšmiškai, jeigu 8 nebūtų jo. Tai dabartinė situacija, aš manau, kad mes turim kalbėti, kad, reiškia, šita platforma, na, kaip sakė, bus lyg tai paskutinė, kurią tiesiog nuolatos tobulinti reikės. Bet aš tiesiog manyčiau, kad dabartinėje stadijoje, jeigu pažymų reikėtų vertinti, tai turbūt, aiškiai, tai būtų, na, galim vadinti gerai, bet vadinti dar kol kas labai gerai ir puiku, matyti negalim dėl, na, bent kelių priežasčių. Tai viena iš jų, manau, gal vis dėl to, kad dar visiems prietaisams nėra vieningos platformos suderintos, aiškiai, iš tikrųjų patogios iki galo. Tik pasirodžius telefonom, naujausiai versijai galėsim apie tai jau kalbėti. O antras momentas vis dėlto tai, kad iš tikrųjų yra atnaujinamo spragos kažkokios, aiškiai, netitikimai, akivaizdžiai rodo, kad, aiškiai, tai dar nėra tas produktas, kur iš tikrųjų galėtum sakyti, vartotojai, imkite, tai yra 100% patikrintas, kaip automobilių pramonė, reiškia, pirmieji automobiliai dažniausiai turi šiek tiek broko, panašu, kad Windows tai tą pačią pirmą. Aš manau, kad mes prie Windows'ų temos dar nekartai grįšime ir pakalbėsime apie tai, kaip pasidarė truputėlį suplokštėjo ikonos, kaip išnyko vadinamas Aero interfeisas, kai langai būdavo šiek tiek skaidrus, tuo pačiu yra šiek tiek palengvindami procesoriaus darbą ir pakalbėsime tikriausiai apie kitus pokyčius, kaip tavo minėtas nauja naršyklė, kuri vadinasi Edge. Nors su 10 Windows'ais mes turime ir seną Explorerį, o aš įprastai naudojęs dar kitas naršyklės, tai čia dabar jau yra minimum kelios naršyklės vienu metu instaliuotos. Apie to Edge'o skirtumą nuo Explorerio tikriausiai pakalbėsime ir dar įvairių kitų dalykų. Tai čia tokia turtinga, didelė temų, didelis turtingas temų buketas, prie kurio mes galėsime prisiliesti, jeigu tik tai mūsų auditorijai bus tai įdomu. O dabar ką, atsisveikinam su savo žiūrovais ir iki kitų pasimatymų per ryte LT.